darbuotojais. Skyriaus vedėja esate čia pirmiausia reikia. Ten jūs tikrai Yes. labai daug tų teisinių dalykų surašot. Taip. Ko nevertėtų tikriausiai. Nu, aš sakiau moterims, sakau, nu, šiek tiek trumpinkit jau. Nebekomentuokime tų teisinių dalykų, tiesiog toks aktas numatot ir tiek. Nu, pasitaisysime. Taip, apskritai šitie visi va, tokie formalūs ten dėl buto žemės sklypo išnuomavimai. Nu, čia yra absurdas iš tikrųjų, Taip. kad taryba turėtų. Gerai, Leonai, vis. Gerai, kolegos, 13 valanda jau buvo, turime pradėti mūsų oficialų posėdį. Kaip matėte, mūsų darbotvarkiai šiandieną yra su papildomais klausimais 24 klausimai, iš kurių 23 yra susiję su valstybinės žemės nuomos perleidimu ir visokiomis kitokiamis sutartimis. Ir vienas klausimas dėl to bus su stočių steigimo Klaipėdos miesto savivaldybėje tvarkos aprašo patvirtinimą. Tai dabar siūlyčiau apsispręsti, ar mes šitą klausimą dėl autobusų stočių steigimo svarstome pirmą ar paskutinį, kai visas komplektas praeis. Aš galiu užleisti, jeigu pasiruošiu. Žinoma, kad pirmą, kad 24 klausimus žmogus lauks. Bet šitas klausimas bus vienintelis, kurį mes iš tikrųjų svarstysime. Taip. Tai va, tai ir yra tas pasirinkimas, ar pusę valandos skirti Raimondą, ar pusę valandos Rimantui su Richardu, kurie pirmieji bus dabar, kaip mes apsispręsime. Gerai, kolegos, tai koks pasiūlymas? Aš manau, gal Raimondus klausimus, nes aš manau, kad juos greičiau mes prasvarstysime negu tą klausimą. Tai apšilimui, taip, Raimondos klausimai visi, taip, o toliau... Rimantai, Richardai, jūs galite pasiklausyti ramiai čia kokį, nežinau, 24 klausimai paprastai pas mumis apie pusę valandos užima, taip, ir daugiau. Pirmininkė, dar reikėtų Sergejų pasveikinti su praėjusiu gimtadieniu. Ai, Sergejų. Vakar buvo gimtadienis po žmogo, tai. Bet jo, Sergejus, nu, pala, dabar čia turime šią. Širdutę reikia nusiųsti, jo. O, kiek daug širdučių. Nuo visų sveikinimai. Taip, viskas, Sergejau, atlikom pareigą, sveikinam. Sveikinam. Jo, ačiū, Arvidai, kad jis... Taip, mačiau iš tikrųjų, kad yra, tai dabar, kai visą laiką pirmininkas esi, mažiau kreipi dėmesio į svarbesnius klausimus. Atsiprašau, Sergejau. Taip, žodį norite sakyti, matau. Gerai, tvarkoj, kolegos, tada pradedame, Raimonda, jūsų klausimai, 23 jūsų klausimai, taip, dienotvarkė. Taip. Taip. Tai jeigu galima, norėčiau pristatyti iš karto pirmą septintą klausimą, nuo pirmo iki septinto, jie susiję su vieno žemės sklypo dalių nuoma, sklype esančių pastatų savininkams. Tai būtų pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas klausimai. Kaip minėjau, žemės sklype yra naujai pastatyti pastatai, todėl žemės nuomos terminas nustatomas 90, atsižvelgiant į saugų eksploatavimo terminą, nustatomas 99 metam, 96 metam, tuoj patikrinsiu. Čia naujas pastatas, taip? Naujas pastatas, taip, 99 metam. Na ir visos sąlygos nurodytos išdėstytos žemės nuomos sutartyje, tai yra eilinė paprasta sutartis be jokių papildomų įsipareigojimų. Supratau. Gerai, kolegos, turite klausimų? Pasisakymų? Jeigu nieko nėra, tada perinam prie balsavimo. Taip, pirmas darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Klaipėdos gatvė 3, Klaipėdoje dalies nuomos, sprendimo projektas T1/429. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Susilaikiusių prieštaraujančių nėra, pritarta bendru sutarimu. Taip, Arūnas prisijungia, tai jau 100% turim dalyvavimą. Taip, komiteto nariu. Taip. Gerai, antras darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Klaipėdos gatvė 3 Klaipėdoje dalies nuomos, sprendimo projektas T1/430, ar galima pritarti bendru sutarimu?
prieštaraujančių, susilaikiusių nėra pritarta bendrų sutarimų. Trečias darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Klaipėdos gatvė 3 Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas tai 1.428. Ar galima pritarti bendrų sutarimų? Prieštaraujančių, susilaikiusių nematau, pritarta bendrų sutarimų. Ketvirtas darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Klaipėdos gatvė 3 Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas tai 1.426. Ar galima pritarti bendrų sutarimų? Prieštaraujančių, susilaikiusių nėra, pritarta bendrų sutarimų. Penktas darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Klaipėdos gatvė 3 Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas tai 1.429. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių, susilaikiusių nėra, pritarta. Šeštas darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Klaipėdos gatvė 3 Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas tai 1.431. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių, susilaikiusių nėra, pritarta bendru sutarimu. Ir septintas darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Klaipėdos gatvė 3 Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas tai 1.432. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Susilaikiusių, prieštaraujančių nematau, pritarta bendru sutarimu. Taip, sekantis klausimai. Aštuntas klausimas dėl žemės sklypo Litorinos gatvė 1 dalies nuomos. Tai žemės sklypas, kuris yra Giruliuose prie jūros buvusioje Žuvėdros stovyklos teritorijoje. Ten taip pat pagal detalųjį planą yra naujos statybos namai pastatyti. Ir vienam iš jų, tai yra 10 arų žemės sklypas, 10,86 arų. Sklypas bendrame 5,36 hektarų plote siūlomas išnuomoti 99 metams pastato savininkui. Dėkui. Klausimai, kolegos. Pasisakymai nėra. Taip, Arūnai. Aš tik tais trumpai norėjau dar Raimundas paklausti. Tai ten jau senai pastatyti tik tais kitam savininkui, ar kaip čia gal? Buvo žemės nuomos sutartis sudaryta su Kopų Žuvėdra. Kopų Žuvėdra pastatė pastatus, pardavė juos. Tai dabar tiesiog pastato savininkas sudaro savo vardu žemės nuomos. Ačiū. Gerai, taip, Sergejau. Klausimą trumpą norėčiau užduoti, jeigu galima. Kas lėmė tokį, kaip suprantu, maksimalų laiko terminą, nuomos 99 metai neturėtų būti trumpesnės dėl pačios zonos, kur yra tas žemės sklypas? Ne. Žemės nuomos terminas nustatomas teisės aktų nustatyta tvarka, atsižvelgiant į pastato statybos metus, į pastato paskirtį, į jo nusidėvėjimo procentą. Tai kaip sakiau, šitas pastatas pastatytas 2-3 metų bėgyje, jo saugos eksploatavimo terminas yra 99 metai. Apsaugos zonos, pajūrio, sakykime, juostos įtaka žemės nuomos terminui neturi. Gerai. Taip, dar kolegos klausimų? Nėra. Gerai, tada perinam prie balsavimo. Aštuntas darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Litorinos gatvė 1, Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas tai 1.433. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių, susilaikiusių nėra, pritarta bendru sutarimu. Taip, sekantis klausimas. Dėl žemės sklypo Turistų gatvė 12 dalies nuomos. Žemės sklypas taip pat yra Giruliuose. Žemės sklypo plotas yra 2,47, beveik 48 hektarai. Dalyje sklypo yra pastatytas daugiabutis namas ir šio daugiabučio namo butas yra parduotas asmeniui, kuris pateikęs prašymą išnuomoti žemės sklypo dalį. Tai jo buto eksploatavimui išskaičiuota dalis proporcinga buto plotui sudaro 83 kvadratinius metrus. Prašome. Gerai. Klausimai, kolegos? Pastabos nėra. Perinam prie balsavimo. Dėlintas dėl darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Turistų gatvė 12, Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas T1.434. Galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių, susilaikiusių nėra, pritarta bendru sutarimu. 10 darbotvarkės klausimas.
Dešimtas ir vienuoliktas klausimai taip pat susiję su vieno žemės sklypo dalies nuomos sutarčių sudarimo, tai žemės sklype esančių patalpų, pastatų ir juose esančių patalpų savininkai yra pateikę prašymus išnuomoti žemės sklypo dalis. Tai vieno buto, tai būtų dešimtas klausimas susijęs su 66 kvadratinių metrų žemės sklypo dalies nuoma. O 11 klausimas susijęs su 82 kvadratinių metrų dydžio ploto dalimi. Klausimai, kolegos. Pastabos, pasisakymai nėra. Perinam prie balsavimo. Dešimtas darbotvarkės klausimas. Dėl užsiminės žemės sklypo sportininko gatvė 13 Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas T1.435. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių, susilaikiusių nėra, pritarta bendru sutarimu. 11 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo sportininkų gatvė 13 Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas T1.436. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių, susilaikiusių nėra, pritarta bendru sutarimu. Taip, 12. 12 žemės sklypo taikos prospektas 105 dalies nuomos. Žemės sklypas yra 57 arų dydžio, jame esančių patalpų savininkai pateikė prašymą išnuomoti žemės sklypo dalį, kuris sudaro 85 kvadratinius metrus. Komercinės paskirties tiek žemės sklypo naudojimo būdas, tiek patalpų paskirtis yra komercinės paskirties. Išnuomojimą šių patalpų eksploatavimą. Gerai, kolegos. Klausimai? Pastabos, pasisakymai nėra. Pereinam prie balsavimo. 12 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo taikos prospektas 105 Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas T1.437. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių, susilaikiusių nėra. Pritarta bendru sutarimu. 13 darbotvarkės klausimas. Dėl žemės sklypo taikos prospektas 48A nuomos sutarties nutraukimo yra gautas prašymas nutraukti žemės sklypo dalies nuomos sutartį, nes patalpų savininkai pardavė patalpas, atitinkamai nebeteko teisės į žemės sklypą. Jų prašymu nutraukiama žemės nuomos sutartis. Klausimai, pasisakymai, pastabos nėra. Pereinam prie balsavimo. 13 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo taikos prospektas 48A Klaipėdoje nuomos sutarties nutraukimo. Sprendimo projektas T1.438. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių, susilaikiusių nėra. Pritarta bendru sutarimu. Taip. Toliau būtų 14 arba 15 tas klausimas. Sekantis. 15 tikriausiai Taip. dėl žemės sklypo jurginų. Dėl žemės sklypo jurginų 23 dalies nuomos. Tai žemės sklype taip pat yra pastatas, kuriame butai priklauso asmenims. Žemės sklypo plotas yra 7,37 aro. Patalpos eksploatacijai reikalinga žemės sklypo dalis 1,52 arų dydžio. Prašome pritarti žemės sklypo nuomos sutarimui. Gerai, kolegos, turite klausimų, pastabų, pasisakymų? Nėra. Pereinam prie balsavimo. 15 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Jurgino gatvė 23 Klaipėdoje dalies nuomos. Sprendimo projektas T1.448. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių, susilaikiusių nėra. Pritarta bendru sutarimu. Sekantis klausimas. Dėl žemės sklypo Šaltkalvių gatvė 3 nuomos. Žemės sklypas yra senamiestyje, šalia naujojo turgos arba senojo turgos teritorijos. Žemės sklype yra negyvenamosios paskirties, yra komercinės paskirties žemės sklypo naudojimo būdas, tačiau pastate yra pastatas yra gyvenamosios paskirties,
įkurta daugiabučių namų savininkų bendryje Šaltkalviai. Yra gautas būtent bendrijos prašymas, yra pridėtas prie prašymo bendrijos narių susirinkimo protokolas, kuriame nuspręsta pavesti bendrijai išsinuomoti žemės sklypą bendrai bendrijos narių vardu, nes pagal teisės aktus daugiabučio namo patalpų savininkai turi teisę patys išsinuomoti žemės sklypo dalis proporcingas būtui arba bendrų bendrijos narių susirinkimo metu priimtų sprendimu. Gali pavesti nuomos sutartį sudaryti dėl viso žemės sklypo, neskaidant jo į dalis bendro naudojimo administratorius. Tai šiuo atveju daugiabučių namų savininkų bendryje. Supratau. Taip, klausimai, kolegos. Pastabos, pasisakymai nėra. Perinam prie balsavimo. 16 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Šaltkalvių gatvė 3 Klaipėdoje nuomos. Sprendimo projektas T1447. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių susilaikysių nėra. Pritarta bendru sutarimu. Sekantis klausimas. Dėl žemės sklypo vėlgi Klaipėdos gatvė 3 nuomos sutarties pakeitimo. Šiuo atveju žemės nuomos sutartis sklype esančio pastato eksploatavimui yra sudaryta, tačiau žemės sklypo nuomininkai įsigijo papildomą patalpą, atitinkamai didėja išnuomoto žemės sklypo dalis ir tuo pagrindu yra keičiama žemės nuomos sutartis, didėja plotas išnuomotas. Gerai, kolegos, klausimų, pastabų, pasisakymų nėra, perinam prie balsavimo. 17 darbotvarkės klausimą dėl valstybinės žemės sklypo Klaipėdos gatvė 3 Klaipėdoje nuomos sutarties pakeitimo. Sprendimo projektas T1/446. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių susilaikysių nėra. Pritarta. Sekantis. Dėl žemės sklypo Debreceno gatvė 1 nuomos sutarčių nutraukimo. Čia yra žemės sklype yra pastatytas daugiaaukštis garažas, kuriame turinčias patalpas, prie turinčių patalpų buvo išnuomota žemės sklypas, čia skirtingai negu daugiabučių namų savininkų bendryje, žemės sklypas buvo išnuomotas dalimis patalpų savininkams, todėl sutarčių yra labai daug. Tačiau viena iš patalpų savininkių, turinti dvi patalpas, pateikė prašymą nutraukti žemės nuomos sutartis, nes pardavė patalpas. Taip, kolegos, klausimai, pastabos, pasisakymai, jeigu nėra, perinam prie balsavimo. Dėl valstybinės žemės sklypo Debreceno gatvė 1 Klaipėdoje nuomos sutarčių nutraukimo, sprendimo projektas T1445, ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių susilaikiusių nėra. Pritarta bendru sutarimu. Sekantis klausimas. Dėl žemės sklypo Birutės gatvė 6 žemės nuomos sutarčių nutraukimo. Tai žemės sklype esančių patalpų savininkai taip pat pardavė patalpas esančią žemės sklype ir prašo nutraukti žemės nuomos sutartį. Dėsų sutarimai išplaukiant iš tų sutarčių. Klausimai, kolegos, pastabos, pasisakymai nėra, perinam prie balsavimo. 19 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Birutės gatvė 6 Klaipėdoje nuomos sutarčių nutraukimo, sprendimo projektas T1/444. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių susilaikiusių nėra. Pritarta bendru sutarimu. Sekantis klausimas. Sekantis klausimas dėl žemės sklypo Klaipėdos gatvė 3 nuomos sutarties nutraukimo ir pakeitimo. Tai vienu tarybos sprendimo projektu siūlome nutraukti žemės nuomos sutartį su asmeniu, kuris pardavė pastatą ir patalpas. Ir taip pat pastatų savininkai. Tai įmonė, kuris statė patalpas, buvo UAB Res Novela. Su ja nutraukiama žemės nuomos sutartį ir siūloma sudaryti nuomos sutartį su fiziniu asmeniu, kuris įsigijo patalpas. Taip, kolegos, klausimai, pasisakymai nėra, perinam prie balsavimo. 20 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Klaipėdos gatvė 3 Klaipėdoje nuomos sutarties nutraukimo ir nuomos. Sprendimo projektas T1/443. Ar galima pritarti bendru sutarimu?
Prieštaraujančių susilaikiusių nėra, pritarta bendru sutarimu. Dėkui, sekantis klausimas. Žemės sklypo Herkaus Manto gatvė 14, žemės nuomos sutarties nutraukimo. Tai vėlgi fiziniai asmenys pardavė patalpas esančias šiame žemės sklype ir nebeteko teisės į žemės sklypo nuomą. Gerai, dėkui. Klausimai, pasisakymai nėra. Pereinam prie balsavimo. 21 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Herkaus Manto gatvė 14 Klaipėdoje nuomos sutarties nutraukimo. Sprendimo projektas tai 1/442. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių susilaikiusių nėra, pritarta bendru sutarimu. Dėl žemės sklypo sportininkų 13 nuomos sutarties nutraukimo. Taip pat žemės sklype esančiame pastate patalpų savininkai pardavė patalpą butą. Jo eksploatavimui buvo priskirta dalis 86 kvadratiniai metrai. Ir siūlome nutraukti šią žemės nuomos sutartį, kaip netekus teisės į žemės sklypą. Gerai, kolegos, klausimai. Pasisakymai nėra. Perinam prie balsavimo. 22 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo sportininko gatvė 13 Klaipėdoje nuomos sutarties nutraukimo. Sprendimo projektas tai 1/441. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių susilaikiusių nėra. Pritarta bendru sutarimu. Sekantis klausimas. Dėl žemės sklypo Akmenų gatvė 10 nuomos sutarties nutraukimo. Asmenys pardavė patalpas esančias 3,37 hektarų žemės sklype, tačiau nuomos sutartis buvo sudaryta dėl 3 arų, tai pardavus pastatus, siūloma nutraukti žemės nuomos sutartį. Dėkui. Klausimai, kolegos, pasisakymai nėra. Perinam prie balsavimo. 23 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Akmenų gatvė 10 Klaipėdoje nuomos sutarties nutraukimo. Sprendimo projektas tai 1/440. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių susilaikiusių nėra. Pritarta bendru sutarimu. 24. Tai dėl žemės sklypo Tilžės gatvė 23B nuomos sutarties nutraukimo. Žemės sklypas buvo išnuomotas asmeniui garažų paskirties patalpai eksploatuoti. Patalpa yra parduota, 87 kvadratiniai metrai šios patalpos eksploatavimui buvo išnuomota 87 kvadratiniai metrai, tai siūlome nutraukti žemės nuomos sutartį, kaip netekus teisės į žemės sklypą. O atsiprašau, ne garažą sumaišiau, atsiprašau labai, boilerinės pastatas, bet jo, tai buvo, žodžiu, atsiprašau. Buvo žemės sklypas 87 kvadratiniai metrai suformuotas boilerinės pastato eksploatavimui. Ir, kaip minėjau, pastato savininkas buvęs pardavė pastatą, neteko teisės į visą žemės sklypą, bet žemės sklypo dydis yra 87 kvadratiniai metrai. Matau, dėkui. Kolegos, klausimai, pasisakymai. Taip, Sergejau. Ten ir dabar, taip sakant, pagal dokumentus yra boilerinė ar... Taip, pastato paskirtis nėra pakeista. Yra boilerinės pastatas. Na, 87 kvadratinių metrų sklype nelabai ką daug pastatysi, bet... Taip, rekonstrukcijos metu galėtų pakeisti pastato paskirtį, bet šiuo atveju mes kalbam apie žemės nuomos sutarties nutraukimą. Naujasis įgijėjas pastato ateis dėl žemės nuomos sutarties sudarimo, tuomet bus apspręstos visos sąlygos nurodytų žemės nuomos sutartyje, ką jis gali daryti ir kokius veiksmus turi atlikti. Taip, kolegos, dar klausimų, pasisakymų. Jeigu nėra, perinam prie balsavimo. 24 darbotvarkės klausimas dėl valstybinės žemės sklypo Tilžės gatvė 23B Klaipėdoje nuomos sutarties nutraukimo. Sprendimo projektas tai 1/439. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Prieštaraujančių susilaikiusių nėra. Pritarta bendru sutarimu. Taip, 1 minutę ilgiau užtrukome, negu buvo planuota. Ne, viskas gerai, telpa. 20 minučių. Ką? 20 minučių, ne pusvalandį.
Teisingai, mes derinom dar savo darbotvarkę 5 minutes. Taip, kolegos, tada 14 mūsų klausimas dėl autobusų stočių steigimo Klaipėdos miesto savivaldybėje tvarkos aprašo patvirtinimą. Tai kas čia dabar pristatys, Ričardas ar Remigijus? Ričardas. Rimantas, Ričardas, taip. Sprendimo projektas dėl autobusų stočių steigimo Klaipėdos miesto savivaldybėje tvarkos aprašo patvirtinimo buvo svarstamas rugsėjo mėnesį vykusiuose komitetuose, tačiau atsižvelgiant į tarybos narių komitetuose pateiktas pastabas, pasiūlymus ir pastebėjimus, nuspręsta tobulinti sprendimo projektą ir naują sprendimo projektą teikti pakartotinai. Atsižvelgiant į tai, pakoregavimas sprendimo projektas su šiais pakeitimais. Tai pakoreguota sprendimo projekto 8 punkte reglamentuojama tvarka. Tai yra, kokios dokumentus savivaldybės administracijai reikia pateikti pageidaujant steigti autobusų stotį. Lietuvos Respublikos kelių transporto kodekso 11 straipsnio 6 dalis nustato, kad autobusų stotis steigiamas teritorijų planavimo dokumentų nustatytose vietose, todėl šį kodekso nuostatą perkeliama į sprendimo projekto 6 punktą. Taip pat pakoreguoto sprendimo projekto 9 punkte numatyta, kad gautus prašymus dėl autobusų stoties steigimo nagrinės savivaldybės mero potvarkių sudaryta komisija, kuri teiks siūlymus savivaldybės tarybai. Prašoma pritarti pateiktam sprendimo projektui. Jei turite klausimų, atsakysiu kartu su patarėju Rimantu Mocku. Gerai, supratau, dėkui. Taip, kolegos, jūsų žodis, klausimai. Taip, Sergejau. Gal galėtumėte paaiškinti 8.3 punktą, kad steigėjas, pageidaujantis steigti autobusų stotį, turi pateikti susisiekimo dalies sprendinius, kaip ar šitas dalies, aišku, bet transporto srautų analizė iš karto irgi turi pateikti. Aš bandau suprasti tiesiog, kaip tas dokumentas turės įtakos sprendimų prieimimui, kam jis yra reikalingas, būtent kad jis steigėjas iš karto pateiktų prie visų kitų dokumentų. Jeigu galima, gal aš tada atsakysiu. Mes šituo klausimu bendravame su urbanistikos skyriuje ir jie eina į tą analogą, sakykime, jeigu atsiranda objektai mieste, sakykime, traukos, tai reikalavimą transporto srautų analizuoja, planuojama, kaip sakant, transporto srautų analizė teikiama. Tai mes rėmėme šituo variantu, nes skaitome, jeigu atsirastų nauja autobusų stotis, tai tikrai sakykime, didelis traukos taškas ir tas dokumentas išdiskutuotas buvo su urbanistais ir įdėtas į kitą teisės aktą. Gerai, dėkui. Taip, Arvidai. Labą dieną visiems, žmonės sveikinau. Aš nežinau, klausimas, kam čia, ar Rimantui, ar Ričardui. Prie Akropolio de facto stotis jau veikia, senokai yra. Tai ar ten negalvojama apie tai kažkaip tai teisintis? Ir nubražyta ir stovėjimo tos juosos ir kiti panašus dalykai, tačiau kitokios informacijos kaip ir nėra. Ačiū. Gal aš irgi tada atsakysiu, jeigu leisim. Taip, tai Akropolis nuosavybės teisė valdo šitą sklypą ir jie, sakykime, tenais organizuoja tą veiklą. Tai daugiau aš tikrai kontrolieris negaliu atsakyti, bet čia privati valda. Tai, sakykime, yra taip nusistovėjusi praktika, matome, kad tenais ir mūsų. Bet neoficialiai. Nu, jie o privatų pačioje savininkas jisai daro, ką nori. Bet iš kitos pusės, jeigu mes žiūrime į transporto srautus padidėjimą, tai turėtų kažkaip taip privatus savininkas derinti šitos reikalus, ar ne? Aš taip ir manau, jo. Manyčiau, taip, pasitiksinsim tą klausimą. Ten nėra autobusų stoties, ten yra autobusų sustojimo vieta. Taip, taip. Kitas dalykas. Sako. Bilietų bet atlieka funkciją, stoties atlieka praktiškai, nes ten ir biletuoja juos ten, ir išleidžia, ir priima, ir išveža, parveža, ir persodina. Man tenka dažnai ten būti, ta prasme. Aš suprantu, kad čia mes tik tai formaliai žinekome apie tuos dalykus, bet gal tikrai reikėtų kažkaip įteisinti dalyką tą. Taip, Leona, jūs klausimas. Aš manau, čia yra projektas tom, kad jeigu būtų rimtas stotis su statiniais, su privažiavimais, infrastruktūros, tada viskas čia kaip ir gerai dabar.
Bet klausimas iš tikrųjų yra teisingas, jeigu mieste atsiranda tokios vietos, kur vykdomas keleivių priėmimas, išsodinimas, ir tai yra ne vien tik tai stotelė kažkokia, jau daugiau tenais, kai žmonės suvažiuoja iš viso miesto, kad pasitikti žmonės, paleisti, priimti, jau jie kitaip veiklą organizuoja. Gerai, Leona, jūsų klausimą. Taip, šitos tvarkos projekto pirmame punkte parašyta, kad autobusų stočių steigimo Klaipėdos miesto savivaldybėje tvarkos aprašas nustato autobusų stočių steigimo kriterijus ir tvarką. Tai kokie yra steigimo kriterijai? Aš suprantu, steigimo kriterijus tai kriterijus, kuriais esant galima būtų priimti sprendimą steigti naują autobusų stotį. Leonai, skirius, Leonai. Leonai, atsakant jūsų klausimą, antras skyrius yra kriterijai nustatyti, antrame skyriuje aprašau. Antrame skyriuje yra nustatyti kriterijai, jeigu būtų steigiama, kokius kriterijus turi atitikti įsteigta autobusų stotis. O steigimo kriterijai turėtų nustatyti tas sąlygas, kuriams esant reikia steigti arba galima steigti naują autobusų stotį. Nu, pavyzdžiui, sena esama autobusų stotis sugriuvo, ten transporto kamščiai gaunasi dar kažkokie. Tai supratau, Leno, iš tikrųjų reikėtų parašyti nustato steigimo autobusų stočių kriterijus ir tvarką. Steigiamų autobusų stočių kriterijus ir tvarką. Tai būtų. O ne steigimo. Nu, jūs teisingai čia pasakėte. Taip, čia gramatiškai greičiausiai. Čia, kuris kreipsis, tai tas... Nu, kreipsis, jeigu kažkas tai... Ne, Leonas teisingai pastebėjo, kad čia yra formuluotės klaida. Turėtų būti nustatos teigiamų autobusų stočių kriterijus ir tvark. Ar ne taip, Rimantai? Na, man gramatinė kalba, sakykime, jo, jeigu skaitant, tai... Nežinau, Leonas, ar teisingai? Nežinau, ar teisingai, man tai visa šitas teigiamų tvarkos aprašas, visas yra ištisinė klaida. Aš taip suprantu, kad šitoje tvarkoje nieko nėra, kas nebūtų parašyta esamuose teisės aktuose, kurie reglamentuoja autobusų stotis, jų veiklą ir panašiai. Aš taip suprantu iš praeito kartą, kad nėra jokių minčių, jokio poreikio steigti autobusų stotis Klaipėdoje. Suprantu, kad nėra nustatytų vietų, kur gali būti steigiamas autobusų stotis. Ir visas šitos tvarkos priėmimas yra beprasmiškas. Mes priimsim, jeigu priimsim nereikalingą dokumentą, kurį be viso kito dar turėsim ir keist, kai susisiekimo ministerija pakeis kriterijus tam tikrus. Nu, kam šito reikia? Jūs man pasakykit, kas nors protingai. Aš galiu atsakyti, bendravau su vyriausybės atstovė Tauragės Klaipėdos apskrityje. Esam vienintelė savivaldybė, kuri ir tarybai nėra patvirtinta šitą privalomą tvarką, dėl to ir atkeliavom pas jūs reikalavimas. Tai vykdom reikalavimus. Ir ko čia reikia bijoti, Levanai? Nu, tai jeigu reikia... Bijoti reikia nereikalingų dokumentų, va kur reikia bijoti. Jeigu atsiras iniciatyva, jeigu kažkas paprašys suplanuoti planavimo dokumentuose, autobusų stoti, tai jeigu jau be tvarkos tokios negalima steigti, galėsim priimti. Dabar jokios iniciatyvos nėra. Tai tuščias dokumentas. Apskritai tvarkos yra rašomas pasikartojantiems veiksmams. Čia nenusimato pasikartojančių veiksmų. Vienam protingam filme buvo rašoma, sakoma, kad na, ten utopiniai valstybėje už kiekvieno nereikalingų dokumentų sukūrimo ranką nukerta. Nu, nereikia rankos nukirst, bet kam priiminėti nereikalingą dokumentą? Nu, bet jeigu valstybės taip pat jūs apskričiai reikalauja, nu, tai ką darydavo? Kariaučių... Andrius klausimą turi. Taip. Aš neklausimą, pasisakymą lygiai taip pat. Pasisakymą. Gerai, kolegos, ar dar turite klausimų dėl teksto? Ne, aš ne. Niekas neturi. Gerai, Andriu, tada perinam prie diskusijos laisvos formos. Aš pritariu Leonų žodžiam, bet iš kitos pusės, kadangi jau pats procesas įvykęs, kaip sakant, administracijos darbuotojai parengė dokumentą, kaip sakant, jau tą kelią nuėjom dabar, tai reikia, kaip sakant, teisėjams pritarti, o kaip suprantam to dokumento, jeigu kažkas teiksis, vis tiek reikės,
tai kad jisai bus priimtas, kaip sakant, nieko blogiau nebus. Siūlyčiau visgi palaikyti. Taip, Arvydai. Aš tikrai nepritariu tam argumentui, kurį pasakė Rimantas, kad pritarkim dėl to, kad kitose savivaldybėse tokie dokumentai yra priimti. Tai čia, aišku, mes galim priimti labai daug įvairiausių dokumentų, bet kita vertus, nuo ką mes galim padaryti dabar stoti prieš traukinį, tai ką mes įrodinėti, kad mums nereikia, kad mieste dar 100 metų nereikės kitos stoties. Man atrodo, mes nediskutuokim, dokumentas parengtas, pritarkim jam ir einam dirbti darbų kitų. Palaikau Arvydo žodžius. Jo, kolegos, jeigu matėt, mes karts nuo karto gauname dabar iš vyriausybės atstovų Klaipėdos ir Tauragės apskrity raštus, kur tenais kalbam apie tam tikrus dokumentus ir tvarkas, kurias mes privalom priimti pagal įstatymus. Ten jų tokių daugiau yra. Ir manau, kad tai taip pat ateis. Kaip suprantu? Kaip? Sakau, vis daugėja tokių įpareigojančių dokumentų. Nu gerai, Arūnai, mes reikalingesni būsime. Tiksliau, Rimantas šiandien daugiau dirbti galbūt turėtų. Gal naujai Seimūnai mažinti pradės tų popierizmų? Nu, čia turime dabar, va, Sergejui reikės kreiptis su prašymu, kad jisai mums tarpininkautų dabar jau. Yra dar galimybių ir kitiems pasireikšti. Nu, tai. Gerai, kolegos, dar yra ką diskutuoti. Nežinau, kaip dėl to pirmo sakinio? Tai koks skirtumas? Jeigu skirtumo nėra, tai ne. Nu, pagalvokit, Rimantai, tada tinka ar netinka, Leonas teisingai pastebėjo, nes šitų kriterijų steigimo nėra nurodyta, yra tik tai steigiamų stočių kriterijai, kokius turi atitikti. Žinau, kiek metų koks nors dalyvis ir kreipsis, tada prasidės viskas iš naujo. Na taip, kol kas rizikos nėra, kad šitas dokumentas bus naudojamas, taip? Taip. Rimantas galėtų įsivertinti Leono pastabą ir galbūt į tarybą ateiti sukoreguotų. Nu, taip ir sakiau, kad Rimantai, kad šitą atkreiptų tai dėmesį. Ir mano diskusija ir vedėjas, tai atkreipsim dėmesį. Yra. Bet aš manau, kalboje galėtų tą protokolą būti pastebėlę kažko. Jūsų protokolo, komiteto. Komiteto. Nu, čia juristai, tegu pasižiūrė. Gramatė. Nu, gerai, gerai. Kalbos atstovai. Mes priemame. Gerai, sekretorija užfiksuo šitą, kad buvo toksai pasiūlymas dėl to, kaip tai diskusijos metu, bet ne kaip komiteto sprendimą. Taip. Tinka? Tinka. Gerai, kolegos, ar dar yra klausimų, pasisakymų, jeigu nėra, perinam prie balsavimo. Galima? Taip. Taip, gerai. Gerai, kolegos, tada mūsų 14 darbotvarkės klausimas dėl autobusų stočių steigimo Klaipėdos miesto valdybėje tvarkos aprašo patvirtinimo sprendimo projektas T1-419. Ar galima pritarti bendru sutarimu? Negalima. Taip. Gerai, balsuojame. Kas už, kad pritarti šitam sprendimo projektui? Taip. 1, 2, 3, 4, 5 išskyrus Leoną ir Sergėjo. Taip. Kas prieš? Leonas, Makūnas, vienas prieš. Kas susilaikė? Tai Sergėjus. Taip pat vienas susilaikė. Tai gerai, sprendimo projektui pritarta. 5 už, vienas prieš, vienas susilaikė. Tai dėkui, kolegos, už šiandienos darbą. Mūsų darbotvarkė išsemta iki susitikimo greičiausiai kitą savaitę. Viso gero visiems. Posėdis baigtas. Dienos. Ačiū visiems. Dienos visiems. Sveiki. Visos sėkmės.